Tai va. Vakaras bus didelis ir iškilmingas. Renkasi miesto elitas. O kas tas elitas? Aš, tu ir Jonas Bekepuris. Ai, ai. Gerai. Jo, gal negalime. Taip, gal iš kakadų. Ne, ne, ne. Tai jūs pamatyti noriu. Sveiki. Viską, prašau, dėkis. Sveiki. Aš nubėjau jūs išdažyti lūpdažio. Nu, nesvarbu. Dėlą įsidažau dar tai. Specialiai tai. Specialiai įdami mūšį. Taip, nu, mes čia bijom lūpdažio. Ir taip dėlėlės. Aš labai man esu skaudžiai nukentėjusi to lūpdažio. Ir palikau savo raudonas lūpas. Bet įsivaizduoju, tik kiek buvau išsigandusi, robotai, nepasakiau, kad jūs einat su lūpdažiu ant peties. Ir tai gerai padarėte. Ir išėjau tai. Tautvydos Marcinkevičiūtės naujoji knyga, dar labai nauja. Iš ties knyga yra labai rimta, ji yra pakankamai tokia skaudi, ji verčianti mus visus pergalvoti savo visus praradimus, bet antra, kita vertus, ji yra tokia apibendrinanti. Ir, na, tai ypatinga yra knyga, apie tą ypatingumą, manau, šį vakarą kalbės Robertas Keturakis. Tai aš jau ir sakau, labas, Robertai. Sveiki, draugai. Taip, ir... Ačiū, mėlėjai, kad jūsų mažai. Norėjom, kad... Ne taip ir mažai. Bet no, patys patikimiausias, tai jūs. Pilna salė. Iš to, apie mes reikia, jau sveikiname savaime, aišku, su Tautvyda ir jos knyga. Labas, Tautvyda. Labas, labas. Ir įrašus skaityti talkins aktoriai Inga Mikutavičiūtė, labas ir kutės. Ir štai dar atsirado neprograminis numeris, manau, kad jis bus labai įdomus, tai su akordeonu yra Andrius Raupelis. Andrius, sveiki. Kokiam kompiuteriui jūs norėjote sėdėti, ar viskas gerai? Galite ten sėstis, jeigu norite, galite čia, žodžiu, pasirinkimas laisvas. Ir aš šiandieną esu atpalaiduota nuo visų sudėtingų darbų, nes iš pradžių buvo parašyta, kad vakarą moderuos Robertas Keturakis, bet dar mano kabinete jis moderuoti atsisakė, jis nori būti šio vakaro vedėjų. Tai tada jis ir tebūnė vedėjų, gal mes tada duokime Valentinai vedėjui mikrofoną, jam bus paprasčiau vedėjauti. Tai, o dabar pradėsime muziką ir po to jau, Robertai, viskas jūsų valioje. Sėkmės. Thank you.
nebūsiu piktas. Mums regisi tiesiog susimė už galvos, įtarės, kad kvietime yra įrašytas antras Robertas Keturakis gyvenantis Kaune, kuris moderatoriumi nori visą laiką būti ir būna. Žvilgtelėjau į latinų kalbos žodyną. Moderatorius tai reiškia tildytojas, gesintojas, ramintojas. Jeigu aš dabar būčiau, tai aš tikrai išreiščiau Tautvydą, stengdamas gesinti jos kai kurias įžvalgas, jausmus, būsenas, atminimus ir padaryčiau patį baisiausią nusikaltimą visoje Lietuvoje. Petras Palijonis Tautvydą prieš porą valandų man paskambinęs pasakė: niekada netikėjau, kad Tautvydą gali sukurti gražų, įdomų ir skausmingą epinį kūrinį. Ir todėl jai prašom perduoti padrasinimą, kad artėjo laikas, kada jinai pralenks ir Petrą Palijonį į mane, kurį labai mėgo poemas kurti. Kada skaitau prie mano ritimų žmonių, tokiu yra viena iš mano ritimiausių žmonių ir poetų, aš esu net susirandu vieną atramos tašką, vieną formulę, grubiai tariant, arba vieną kodą, arba vieną slaptaraščio ženklą, kada galiu aš jau atverti visą eilėraščių knygą. Ir mano štai ta vietelė yra tokia: mama, mažytį mano, mama, mažytį mano, jos plaukai tarytum vaikystėj suimti į kuodą, kad moiroms būtų dar ką verkti ir perišti kaspinėlės iš marmės palatoje, kur pamiršti visi pelnyti eksalbantai ir kur guli nebesveiki ir dar nesveikesni vaikai, seni vaikai, senukai. Ir man atrodė, kad aš iš karto atsidūrsiu egzistencinių eilėraščių tankmėje. Ir iš karto atsidūrsiu toimų martirologijoje, kur visi kenčia, bet dar būdė viltis sulaukti pasigailėjimų, pasiskleidžia visą savo esatimį. Ir supratau, kad aš iš karto pakliuvau į gilę tylą. Ne tie eilėraščiai, kurie lietė tam tikrus šelmiškus kasdienybės įvykius, kurie lietė gyvenimo daugį prasmiškumą, kurie netylėjo, kurie dainavo, grojo, šoko, barėsi. Jie liko ne tik kaip fonas, jie liko tik tai kaip laikinumo ženklai. Ir poemoje pats svarbiausias dalykas, ką jis stengė padaryti mūsų Tautvydą, tai yra be galo sunku. Jis nesupriešino laikinumo su amžinumu. Man taip atrodo. Ir laikinume, kuris yra graudžiai pasmerktas būti labai trumpą laiką,
kaip ir žmogus. Nors ir gyvenimas kartais atrodo net begaliniai ilgas ir turiningas, taip, kad net pradeda patys žmogus įveikti to turinio. Bet tai, kas lydėjo pagrindinį asmenį šitoje poemoje, motina, mane padarė nugyventi. Kada aš stabtelėjau prie tos poemos dalies, kuri kalba apie motinos papuošimą karste, aš pasilyčiau. Ir pagalvojau, kad vis dėlto poetė suprato, jo kasdienybė, tik ne kasdienybė, taip ir kasdienybė, laikinumas taip pat gali būti gražus. Bet tai gali būti mano klaida, taip kalbant, taip tikint, taip suprantant. Nes per visą poemą tiesiog žaižiruoja ypatingas atsidavimas tai asmenybei, kuri yra ne tik tai meilė, ne tik tai gyvybė, ne tik tai tikėjimas viešpačiu, ne tik tai angelas sargas, bet yra apskritai labai paslaptinga asmenybė, motina. Ir tada aš prisimenu, kad aš sesuo paskambino ir man pasakė, kad mano mama grįžta. Aš atskubėjau pas ją, įsunkiai kalbėjau, atsiklaupiau, paglostė mano galvą. Ir tyliai man sako, mane nevartotų mano vadino Ramučių, nors aš nebuvau Ramus. Ramuči, tai ne tu pasilinki virš manęs, tai aš pati pasilinkiu virš mirštančios manęs. Aš galvojau mama klėti, glaušiu jos rankas, glaušiu galvą, kur neužgesu. Ir turėjau praeiti 50 metų, ypač kada aš perskaičiau tautvytos poemą, supratau, ką mama man pasakė. Ji yra savo kūdikius, savo vaikuose, savo meilėje, savo pasišventime. Ir neišeina visiškai ir lieka ne tik tai per savo vaikų gyvenimus, kurie tęsiasi iš duokdėjo kartais giminiai šimtmečiais. Tik mes kažkodėl neįstengiam įsiminti viso to, ką mes atstovaujame savo gyvenimus. O kad atsimename, turbūt įsigastame, tarytum mūsų nebūtų. Mes esame tik tie, kurie buvo ir tik tai jų, grubiai tariant, kompozicija, charakterių, bruožų, eisenos, minčių, įsitikinimų, daugiau niekas. Bet vis dėlto tai supratus, kas mūsų daro, mes pirmiausiai suprasime, kad miršta tik laikinumas, o visa tai, kas yra duota mums Dievo amžinybė, kurią nešiojamės. Labai kartais atsargiai, kartais net neatsargiai, net jeigu su mane išdomome su to. To prav ir dar nuotokos. Prie medžių, prie bokštų, prie medžių. Jis niekiki, kad yra pasaulyje. Jis įtiki, kas jam yra dovanota. Jis visą laiką stengiasi įtikinti save, kad štai tai iš aukšto padaryta nuotrauka. Liūdija, kad jis jau savo yra.
Nėra tos nuotraukos ar tų nuotraukų šimtų. Visi tiesiog aukštai galima dalykas, kad jau pasaulyje nėra, jie tiesiog neieško, jiems jau nežino. Kokia vaikiška iliuzija. Kokia pavojinga iliuzija. Kas žinia, tokie žmonės skaitys, Tautvydas poemą, ar jos apskritai poezija. Jos jį nesuprast. Kas lieka perėjimas iš laikymų jam žinių. Tik tai per Dievo mums dovanotą galingą gyvybę, žmogaus sąmonę, žmogaus sielą. Aš nesu pedantas. Ir man gali rašyti Dievos mažąją raidę, Jėzus taip pat mažosioms raidėmis. Man niekada nesužėjo. Niekados tai yra formalumas. Ir tada aš pirmą kartą kažkaip instinktyviai stabtelėjau vienoje fragmente. Tautoje dėstymą. Aš esu redaktorius, kartais buvo formalistas didelis. Galvojau, o jeigu galės kokią turas, aš Jėzus vardą rašyčiau iš didžiosios raidės. Ir paskui supratau. Tiems, kurie giliai tiki ir jaučia savo sielos šviesą ir kalbėjimą, ir svajojimą savo sielos, ir veikimą savo sielos, galima rašyti iš mažosiomis, iš didžiosiomis, ir apskritai nerašyti, bet žinoti, kas tai yra mūsų pasaulyje, mūsų asmeniniuose gyvenimuose. Ir aš dar vieną veikėją į Tautvydos poemą įterpiu taip pat į save. Ir rašiau vienu vietu Tautvydos dovanotoje knygoje. Štai tokį tekstelį. Ir tu saugai tą tylą, kurioje slepiasi iš mirtinis atodusis, greta kūdikio vaikčiojimo ir jaunystis juoko. Ir palinksti, norėdamas išgirsti širdies žodį ir amžinąjį palaiminimą, per kurį išgelbsti mirštančio išpažinti Dievo ir savo. Ir pajunti, kad toje išpažintyje ir tuose žodžiuose te leis man pasigailėk, glūdi visų gyvenančių lemtis ir likimai. Ačiū. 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 Ačiū.
Kardinolas, kuris visada labai kritiškas, pastebėjo šios poemos, šios knygos poemiškumą. Taip pat turi daugiau poemos bruožų. Ir kalbėdama apie knygą, norėčiau pasakyti, kad ji sąlygiškai tą poemiškumą sudaro toks siužetas. Aš tarytum iš tūkstančių dienos nakties vietovėčia Terezada, kurie sultonui sekdavo pasakas, tuos apsaugodama savo gyvastį. Čia, šioje knygoje ir iš tiesų gyvenime skaitau savo mamai eilėraščius. Tie eilėraščiai, kurie vėliau susiformavo skirti būtent mamai, ne vien mano, bet visų mamoms. Ir čia knygoje pažymėti paprastų šriftų, o tie, kuriuos aš skaitau kaip savo įrašus, yra atspausdinti pasvirusių šriftų. Tai čia būtų tokia įžangėlė poemėlės, kad būtų lengviau suprasti. Na, dabar man belieka skaityti kelis įrašus. Šekė Rezada. Kaip Šekė Rezada, kuri užkalbinėdama kaip savo mirtį, kiekvieną naktį pasakas dar negirdėtas sekdavo sultonui. Taip aš eilėraščius skaitau šios mamai dienom, kuomet net saulė užsuka slaugyti, kad užkalbėčiau negalę jūs sunkę, o jeigu nepriverščiau skausmo ir armijos dabarantinių galutinai nuo lovos atsitraukti, tai bent sušvelninčiau jo girdį, gal būtų nebe toks žiaurus. Yra tokia labai graži malda, tėve mūsų, bet eilėraštis, ko gero, yra pavadintas mamos mūsų. Mamos mūsų sergančios Alzheimeriu, iš namų išeinančios, kad nebegrįžtume, sąmonę tarp priepolių palaiminat, kad vaikams paliktumėt rast ryštojus. Mamos mūsų, kaip vaikystė, su vaikštynėm, jau pražilusių savų vaikų prilaikomos, bėgtumėt, bet sunkios kojos jau ištinę, sunkios rankos duonai jo vaikų suraikomai. Mamos mūsų, gulinčios ant patalo, apiprausiamos ir sušukuojamos, ir anūkams, ir vaikams dar patarė, kaip užkloti, kad nešaltų kojos jūs. Mamos mūsų, ir išaltų paliekamos, valandai kitai, o kartais net ir dienai. Amžinybė jūsų jau beliekamos, o vienatvėje išvystą patį Dievą. Mamos mūsų, kenčiančios ir tikinčios, kad ar žemėj laukia jūs maži stebuklai, ne ligoniniai, ne prieglaudai, kad tik čia namuose gyventumėte, dar pabūkit. Mamos mūsų, kiekvienam sava gražiausia, dar žabūkit mumis, dar neišeikit. Leiskit pašnabždėtą jums į ausį, mylimoms labiau nei musulmonams šeichai. Kai aš pasidažiau mamą iš geriatrinio vyriaus klinikoje,
diagnozės, kurios buvo parašytas lotyniška kalba. Ir susirgiau šešiuos dalykus ir į vieną sartuvą. Tačiau, nors aš mintys esu skaitydama šias dešimt diagnozės, pasižadėjau visą laiką rūpintis tik mama ir daugiau nerašyti eilėraščių. Man tada nepajutau, kaip pati ranka atitraukė tušę popieriaus lapą, pasiėmusi iš tušinuką ir parašė šį eilėraštį. Naujasis sektuvas. Ir po to, per kokie dvejus, trejus metus, susidarė visą knygos koncepciją. Naujajam mano sektuve nebe eilėrašiai, bet išrašai iš medicinos dokumentų su pavarde mamos ir jos vardu, jos draustumu ir nedrausmingumu jai sergant, girdėjant iš neišmokstamų lygų. Tų popierių, kurių mama herojė, daugėja ir daugės, bet jos skaitysiu aš nekaipgalų karo užrašus, giliausiai įsismelkusi į diagnozes, lotyniškas tuose jos popierius. Tai trukdančias poetiškai pakelt akis į dangų ir daug rašyti gerai, rašyti geriausiai, kaip tik moku. Ak, vėklą nelaimingą tu, sakysiu savo, dabar tai bus pati ištikimiausia tavo įgrožinė literatūra. Kartais, kai žmogus pirmą kartą susiduria su liga, kai aplanko lygą į patį, jį pradeda griaužti kančia, nesuprantu, už ką tai jam duota, norėtų, kad to nebūtų, bet galų gale, gal geriausias lygos valdymas turbūt būtų susitaikymas su ja. Ir ko gero suteikti jai ne bet kokį laipsnį, o pavesti ją tituluotą, suteikiant kokį nors princo arba karalienės vaidmenį. Princas Mingų. Nes kūnas sergantis jau ne lakūnas. Kalbėk su juo švelniau, kaip su vaiku. Ir žaisk dėžiai, kol smėlis toks lakus, nes iš amžinybės neši tuo laiku. Kalbėk egzametru, metru, spondėlių, nes jam netrukus metrai liks keli. Nesuspindėsis, jei nesuspindėjo, lik mirksnio šio gyvenimo keli. Ir nebeversk jo siekti neįmanomu. Jį pergalėm patenkink mažumis. Ir nesvarbu bus, ką mamona mano apie jūs, lai prekiauja žuvimis. Draugauk su juo, kaip maro venki podiumo. Įsiklausyk, kas sako tau vienam, kad išveiškingame veide ne modelio būdėtų atsakas tuštybei. Kam? Neleis galvoti, kad jis nelaimingas ir su niekuo vieta jo nesikeisk. Didžiuokis jo, tarytum princu Mingu. Dėkok likimui, o ne jo nekęsk. Na, ir norėčiau dar perskaityti iš tų eilėraščių, kurie pasvirsų šriftų, kurie yra šiek tiek linksmesni. Kur? Kur tavo plaukai, mylimasis? Kur tavo plaukai? Kur tavo akis? Kur buvo tavo akis, kai
Ne tos ten buvo, ne tos. Kur tavo stotingas liemuo? Kur tavo bicepsai? Kur tavo kultūristo krūtinė? Ji dabar veikiau kultūringa, nei kultūristiška. Ji nenori nei ristis, nei peštis, nei muštis, nes to jai neleidžia vienas, bet išrautas, visažinančio senio auksinis plaukelis. Kur tavo vešli šedaliura? Trijų auksinių plaukų sukurys. Kur tavo aukso gysla? Efektinga kombinacija, kuri siubavo kaip javų laukas, nes tu visur labai laukiamas, bet laikas nelaukia. Kur tavo dantis, mylimasis? Tu tikriausiai išbarstėjai jos dvikovoje su dantesu. Ir dantonas to leido mėgautis laisvę, kaip voveriai triauškinčiai riešus. Kur tavo antis, neužšalančiame tvenkinyje, rūgiuose prie bedugnės? Kur tavo dantis? Kur tavo mylimasis? Lyg ne šiame pasaulyje, kur tu mylimasis, lyg ne šiame pasaulyje paniręs į save. Per skaudus buvo tau šis pasaulis ir tu susikūrėjai savojį, kuriame nežinau, ar man yra vietos. Verto, sakai mylimasis, įžengti ten, kur tu be kaukės, kauki iš liūdesio, nes gyvenimas vargu ar yra. Ginamasis, kai ne tu prokuroras. Dėja, jis tik oras. Pro kur tam, iš kurio atimta, bus duota daugiausiai. Ačiū. Akimirkai aš jūs pagrobsiu. Iš visų. Iš bendradarbių, žmonos, iš artimųjų. Iš lapkritį myglotant topolių sausų, išbraukus pranašystę kalendorių majų, akimirkai aš jūs pagrobsiu iš tiesų. Kažką kalbėsit su kitais, paskui pranyksit laimingas pasijausdamas ir kai baisu gražint atgal bus jūs lyg sniegą jau pernykšti. Akimirkai aš jūs pagrobsiu, o paskui jūs pats nebenorėsit būti nelaimingas. Bet kaip norėsit, taip ir bus, jums pasakiau, matydama gatvę plasnojantį flamingą. Pietus aš gaminu galvodama apie atšiaurę kliniką. Ar bus šiandieną pamaitinta šaukštų mama mažytė mano? Jos plaukai tartum vaikystį suimti į kuodą, kad morums būtų ką dar verpti ir perišti kaspinėlių iš marnės. Palatoje, kur pamiršti visi pelnyti akselibantai ir kur guli nebesveiki ir dar nesveikesni vaikai. Seni vaikai, senukai. Mano mamos nagai ilgi ir gražūs. Jų nebereikia aukoti šeimos labui, jie nelužinėja, nešerpėtoje, nepleišėja ir galėčiau juos nulakuoti, kad atrodytų kaip primadonas iš operos Madame Butterfly, kad mama kaip kada jis galėtų dainuoti įsilinksminusiems svečiams italų ir prancūzų kalbomis, bet užuot lakavus, nešvaistydama mamos laiko tuštybių tuštybei, juos karpau. Tai prekis atitolindama tą momentą, kai prireiks jų įsikabinti, kopiant į Anafielą pas aukščiausią dievybę, kuri teiks. Už visus gyvenimo darbus apačioje tykant vižotą vižūnui. Ar nepaslys kopdama į stiklo kalną, jeigu tik slydo gyvendama, slysdama per lūžtantį ledą? O kaip norėčiau dabar mamai prie skaudančių kojų pritaisyti figūrinės pačiūžas, kad draugė pačiūžinėtume ant ledo, kad abi dar galėtume ilgai griuvinėti ir kabintis nagais į gyvenimą. Čiūčia liūlė, motušėlė. Čiūčia liūlė, sengalvėlė. Mama sapnuodama dėjuoja,
Ar dėl per didelio jos sapno ir tikrovės netitikimo? Ar dėl skausmų, kurių neleidžia jai atsikratyti net sapno mechanizmas? O kokius sapnus ji regina regėdama tikrovį? Kokie jai paukščiai čiulba tie, kurių tikrovį ji negirdi? Kaip subtiliai sapnas ataužiamas iš to, ką kūnas tik prisimena? Ar sunkiai įderina spalvas pasaulio grožiui ir jo žiauriam abejingumui? Ja permistau nežadindama. Mik, mamytė, mik, geroji, skausmo neprimins sapnai. Muzika laisverų groja karalienė tu tenai. Mik, mamytė, mik, gražioji. Sukis šokio, su kurį niekur tu neišvažiuoji, savo rūmus ten turi. Mik, mamytė, mik, narsioji, niekam nesiskusdama. Sapnuose lengvai skrajoji, kaip jauna, sveika mama. Mik, mamytė, sengalvėlė, daug dar laukia ateity. Ryt padovanosiu gėlę, metai tik neleks greiti. Mik, mamytė, čiūčia liūlė, gera, kad tave matau. Angelai tau rojų siūlo, aš tik savo meilę tau. Manim tu rūpinės kaip kūdikiu savuoju, pastebimama. O tai be abejonės atsakau jai. Senatvėj mano kūdikis esi. Sulėtintai palieti bugenvilyje, lyg vilijoj vanduo nusekęs būtų, turiu išmaudyt mamą nenuvylus jos, kaip ji mane vaikystėje tarp putų. Valio lėtumui. Mūsų neįveikianti tėvų senatvė leidžia mums jaunystę pajausti, savo vėl tėvus įvaikinti. Ir švelniusiai įselgtis, nebeklysti. Valio lėtumui, pykčio, kad nelietume, kuris iš greičio pertekliaus sukyla. Tarytum vergas, kad savus mylėtume, ne taip, kaip alkoholikai tekila. Pavasarį mačiau aš laimės paukštį, panašų į žasiną moliūgą, pro langą praskrendant virtuvės. Ištrūkusi turbūt iš zoosodo, gal magiška, nes manis atnešė geras žinias. O rudenį zilutė prisitrenkė į stiklą, vos kvėpavo. Kai paukštis į stiklą beldžia snapeliu, jis beldė tėvelį mano amžinai atėjusi. Dabar išgydžiau aš zilutę. Ir jis skrido nepasiėmus dar mamos. Saulės spindulys lyg adata auksinė. Tarp pabaisų pragariškame sapne, įsisurgusių dėlių gličiam kemsinę, ne kuo nors kitu išgelbėjo mane, o šviesa. Lemtingaja, kuri atskrido nuo senos mamos, kurią tebe turiu. Vos prisiglaudžiu prie jos ir taip pagydo. Diena, naktį pusė keturių. Gal porą valandų nedalyvauti slaptųjų apeigų metu mamos manosios kūno, nukirpti bambagyslę ir atsijungti. Tik mėgautis akimirką šios laisvės nenamie. Dar neapsunkusio judėjimo kryptim nuo vieno pastato prie kito, bet jeigu tai tik įprastinė parduotuvė, ar mėgautis kiekvieno arbatos gurkšnių kavinukiai, besidžiaugiant žiemos peizažo saulėlydžių labiau negu žmogaus gyvenimo saulėlydžių. Koks liūdnas tas saulėlydis, koks tai nykus jis nykos valščiuje. Nejaugi dėl to, kad neįstengia džiaugtis buvimu? Saulėlydį stebi, kol vėl nepajunti, kaip į save įtraukia mamos dar gyvas organizmas. Keisti kaprizai, keisti siurprizai,
Kai lyg duktė paklydėlė dar gimstanti naujoms mintims, naujiems jausmams grįžti. Kur sėdi? Ir kodėl jis sėdi? O kodėl jis nesimaudo baseine? Už ką jis sėdi? Ir kokie begėdė jį įdavė, kankindama mane? Jis sėdi rytą, vakarų atsirinkus, ir bėgant nuo infarkto į stelę. Jis sėdi mačių pikčių kopiant inkams, jis sėdi netgi šaukiant, o le le, jis sėdi kaip poetai monumentai. Jis sėdi, kai sukryžmintas špaga, jis sėdi, nenutaikęs savo momento, daryti ką nors, ne taip, gal išsigas. Jis sėdi, taip ir sėdi keurą dieną. Jis sėdi net ir naktį sapnuose, jis sėdi, kai pro šalį velka jėnas, jis sėdi, kol toj vietoj tik dvasia. Jis sėdi, taip ir sėdi nesuklupęs. Jis sėdi šitoks viešas ir visų kaip padavimas einantis per lūpas, tikresnis, negu aš gyva esu. Įsimylėti aš nebesugebu. Tik tai mylėti vieną esamą, kasdieniškai, beprotiškai, keturgubai, tartumbo gaisro, kai jau gestama. Tačiau kasdien manas išvilgsnis alksta jo vaizdo gatvėje, tartum per badmetį. Kai šalta, šalta, reikia mesti malksną. Bet kitą vyrą nors gražiausia atmeta. Gal nebe laikas, o gal pats laikiausias. Pašlovinti karštai, taip kaip poetai Romas, garuoja laikas skystis pats lakiausias, varžovus tarp varžų ir varžovų, jis neomas, todėl įsimylėti aš jau nebesugebu. Tik dar karščiau mylėti vieną esamą, kasdieniškai, beprotiškai, kad net keturgubai, lyg po nusiaubusiojo gaisro, kai jau gestama. Visur nešoti šitą vaizdą. Tarytum nuo širdies lygų iškart išgelbėjantį vaistą. Fontanas trykšta ir tegu. Tenai, kur baigėsi alėja, pro lajas skverbės spinduliai ir viskas tarsi susilieja, kaip pabundi iš taip giliai. Išeiti negaliu, kada aš noriu. Ir eiti negaliu, kur noriu. Lyg Dostojevskio Nastenka prie šono prisegta, per menkas apribojimas. Kaip sumažėjo vietų, kurias mieste norėčiau aplankyti. Kaip sumažėjo net naktų baltųjų šiame pasaulyje. O už jo? Žvelgiu į veidą aš mamos, jis keičiasi tik tada, kai ją valgydinu, priklausomai nuo maisto. Kai raukos neskanu, kai niurskė jai patinka, o laimė? Ar sunkiai sergantieji gali jausti laimę? Kai viskas mama jau gerai, kai viską atlieku kaip reikia, mani šešėlis laimės šmėsteli, o veidas sergančios mamos nušvinta. Galvoju apie savo vyro meilužę. Dar iki manęs. Galvoju, kokį puikų eilėraštį brangusis jai parašė. Gretimame apjuodindamas mane. Galvoju, kokia buvo puiki kiaulaitė, galvoju, muždama metalinių plaktukų. Galvoju, muždama stipriai ir vienodais tarpais. Galvoju, muždama, kol pačiai pradeda skaudėti. Galvoju, iš kur aš dar turiu tiek jėgos mušti, iš kur visa tai atsiranda, galvoju, muždama po kepsnį šeimai. Be reikalo mušiau.
šiandien pasninkas. Atleisk man, viešpatė. Mane jau daug kas kvailina, neatiduodant į slaugos namus mamos. Tenai jie pasirūpintų geriau ir man, esą nebūtų jokio rūpesčio, nei virti dietinį specialų maistą ir šaukštelių maitinti, nei keisti pampersus, kainuoja plankai, nuperki gėlių ir kitokių lauktuvių, sulaukia mobilaus skambučio, mirė. Nes jeigu atiduočiau mamai slaugos namus, pati nepastebėčiau, kaip užauktų iltis man, kad jom nusmeik galėčiau visus konkurentus, visas konkurentes karjeros laiptais kopdama. O kokios sunkio letamos susiformuotų, kad jom priplosė žemės galėčiau turtingesnius kaimynus. O kokie aštrus dantys burnoj man sužipsėtų, kad juos galėčiau visai kaip NSO suleisti į tuos, kur gatvėj kaulyje praeivių centų. O kokia irgi man nagai išauktų, kad galėčiau sudalyvauti televizijos aš pramoginiam šou. Nasrai. O kokie nuožmus dar nasrai man prasivertų, kad galėčiau praryti visus daug silpnesnius ir už mane. O kokia tankia kailį sužiauktų man, kad tik galėčiau tapti pati gyvūnų nuožmoj kovoj už būvį, kur viskas tik sveikiems, gražiems, linksmiems, tartum išpipkės klojas tuštybių, toj tuštybei. Galvojau apie mėnulį ir kol galvojau, jis dingo. Kaip vaikas pasiklydęs kurtinančio tempo mieste, tai kur tas tempas, jei neloja kurti, ir kur tai matyta, jei mėnulis lyg adata šieno kaukėje. Dėl jo turėsi išmėžti augėjo ir klydes. Atlikti kitus 11 herakų žygdarbių ir neklausyti heros, kuri visai nekla, bet užduoda neįveikiamus darbus, kurių reikalauja laukinė šio pasaulio prigimtis. Pamyte, paskaityk man pasakų, kasdien prašydavau mamos vaikystį. Vaikuti, paskaityk. Eilėraščių. Akla ir jau beveik kurčia senatvėje mama paprašo. Mano vardas raudona. Kad neraukščiau ir neraudočiau. Su iššūkiu dėviu šios spalvos drabužius. Ir dažau jie kambario sienas. Raudona, man duokit tik raudona. Kad būčiau matoma ir aš jau būdą atkalbėti artimą nuo savižudybės. Matoma, nemažiau nei nematomas palaipsnių man tampa šis pasaulis. Iš vienu metu plius minus Atlantidos, kurioje tik balta, kai balantis ir mano paveldėti iš mamos vyžiai, lyg adata pliumožių man būtų juos išdūręs tas, kuris saugo ištikimybę vienai mokyklai ir vienam valdovui, kai jau steigiamos kitos ir kyla nauji valdovai. Tobulai balta. Bet mano vardas raudona. Mama atsisako valgyti. Palaipsniui atmesdama tiek kankinusio plėšriojo kūno poreikius, patį kūną, virsdama sielą įgaunančią pagreitį erdvėje. Net vandens kvapas kelia šleikštulį, kaip ir bet kokie kiti žemiškieji reikalai. Jei atgrasus bet koks brovimasis į jos tapsmą sielą, kuri jau pasiruošusi skristi, atsisakydama vykti su žemiškąja greitai, nebenorėdama grįžti prie kūno lūkšto, apsiriboju savo kambarių, savo lovą, savo artimaisiais. Kaip jautiesi, manyte, klausiu pirmą nakties. Atsakai man šiaip savo. Penktą rytą uždegu žvakę, atsiklaupiu su kalbu maldą ir spaudžiu vokus tavo akių. Mūsų tarpe sėdė prelatas Vytautas Vaičiūnas.
poetas, taip pat savo kūryboje palėtęs šitam žinomų vertinumo tėvas. Ir jo teiginiai irgi yra ne galingo metaforo, galinga modernė raiška atvertimus, ne užuomino, ne pragaro ar rojaus dvelksmo, bet tokiu giliu įsigilinimu į žmogų, į jo gyvenimą, jo atėjimą iš šį pasaulį ir išėjimą iš to pasaulio, kad aš pradėjau jausti, jog turbūt žmonijai atėjo dabar toks laikas, kada reikia jį apskritai gelbėti nuo viso to, kas yra išlikimas be pėdsakų. Tautvydą tai palietė nepaprastai, skaudžiai, talentingai ir viltingai. Aš dar kartą klausydamas, kaip skaitė Inga, supratau, kad vis dėlto kūryboje galima labai paprastom raiškos priemonėm, neerzinant, sakysim, estetų, ar modernistų, ar avangardistų, išreikšti ypatingai giliai visą tai, ką jis norėjo atskleisti mums visiems, kaip svarbiausias esmės. Andriau, prašau jums. Baimės savo kūno niekas nebebūti,
prieš sumažėjančius numorfinius skausmus, prieš pagerėjimą ligos eigos trumputį, prieš nesiliaujančius silpimo simptomus, prieš jausmą, kad tave visai apleido Dievas, prieš tuštumą, kai jo gėlė valda šaukies, prieš mintį, kad tai paskutinės tavo dienos, prieš nebuvimą visareginčios akies. Tad nežinia už ką, galbūt kaip tik už tai, dėkoji Dievui, kad jis myli taip karštai. Kur tai lekiam? Kur tai lekiam? Ar gilėti būtina, kai aštrumas pojūčių išdėlęs jau, te prisimena kelį gražiausią Putiną iš visos gyvenimo idylės. O dabar jis po sniegu, kad neriame, tik ieškotume, ko niekas nedarasime. Tik pačiam aštriausia mūsų nerime liko pojūčiai, kuriuos užrašėme. Kad jausmai išliktų tokie patys, bet ne tokie jie, nes trūksta postumio, to didžiulio jausmo, ne patijos, kad išsaugoti jie būtų postumose. Kaip tada? Kada? Prieš metų tūkstantį, kai važiavome kartu į pilnatį, įsisėdė į taksinę trūkstantį ir nesubirėjom, išsipildėme. Viskas dievo valioj. Glostinėjau mamai galvą, kai atėjusi namus poliklinikos slaugytoja, daro infuziją. Toršerba garstama lašelinės togų, mano palato viršų pritvirtinusi reikia acetatė frezenijus su natrio chloridu, natrio acetatu, kalio chloridu, kalcio chloridu, magnio chloridu ir vandeniu. Prie lanksdelių su švirkštu, ieškodama mamos venų, kurios vos tik įbedus švirkštą pučiasi ir kraujagyslės trūkinėja. Pagaliau tik ta pasigavus procedūrai tada. Mama guli, nejudindama rankos ir glostydama mamai galvą, galvoju, kaip gaila, kad ji nepamatys savo proanūkio. Viskas dievulio valiai, sako slaugytoja. Padarėm infuziją, viena yra jis beviltiškai ligoniai. Reikėjo nedeginti žvakį, tokia buvo silpna. Ir jį pasitaisė, net iš lovos išlipo. Kaip aš myliu šią slaugytoją. Atsisveikinimas. Pakeliu tavo juodą ažūrinę pirštinaitę, maltą ranką prie savo lūpų. Dėkodama už viską. Keista. Ranka nelabai šalta. Net bijau, kad tave mes pašarvojom gyvą, kaip gogolį arba ko, ir tu gali uždusti karste. O gal man mamos ranka vis tiek skleidžia šilumą? Tokio šaltumo rankas susitikę. Pažįstami paduoda vienas kitam žiemą. Taip, man žiema. Nes visi metų laikai susimaišė tokia tvankė gegužė 17. Krečia šaltis. Toj karsto antvožas užsitrenks. Ir aš matysiu tave tik sielos akimis. Ir fotografijos. Sapnai. O kad tu dažnai lankytumėsi mano sapnuose. O kaip nakties,
visi kiti čia greta manęs jaučia. Ir Andrius, ir Ingrid, tokį. Tik tai nejaučiam, ar jūs jau kupini ir galvojate, paleiskite mus. Iki sielos viršūnių kupini visko. Jeigu jūs tai sakytumėte, tai galėtume jau ir baigti mūsų šitą susitikimą. Mūsų ateina žuvieninis Jeronimas, bet jis to pavėlavo. Aš noriu Tautvydą padovanoti gėlę, galvočiau, kad galėtų pažiūrėti ne ant to kambario lango, kurio mes sirgo mama. Atėjau padėkoti jums. Ir noriu garsiai visiems pasakyti, jeigu ir pakartosiu tą mintį, tai neatsiprašau. Ir dabar, klausykit, labai dėkingas esu Tautvydai už pirmą sonetų leidimą lietuviškai dviem kalbom. Ačiū. Tu esi pažįstamas geras, tai neaugiu mes formaliai dabar jūs vadintinės. Gerai. Ir tiek norėjau pasakyti. Ar neminėjo čia tų dalykų? Nu, panašiai. Ar jo? Iš jūsų neišgirdau balso, tada aš paskutinį fragmentėlį iš Tautvydos paėmus jums perskambysiu. Ir visų vardų čia esančių ir Tautvydos, ir Andriaus, ir Ingos, ir Vėlos Aldonos, ir tų, kurie čia buvo labai ištikimi, ne tik poezijai, bet ir gyvenimui. Ir tikėjimui, ir žinojimui, kas yra laikinamas ir amžinybės. Atkabiname visus ir džiaugiamės, kad net poemoje paminėtas Kaunas, viena kita realija, dar nėra visą tai, ką galima būtų pavadinti pabaiga. Ne pabaiga. Ir šitas kūrinys, Tautvydus, kurį jūs pristatėme, nepabaiga mūsų susitikimui, nepabaiga Maironio namams, nepabaiga apskritai visi tai, kas yra šventa, tikra, visi tai, kas yra viltinga, visi tai, kas yra giliai žmogiška, visi tai, kas yra prasminga, lietuviška ir tauro. Tavo lydimus ir visą tai, kas šituose rūmuose, šituose namuose yra atskleidžiama mums visiems. O man jaučiu atskleisti yra daugiausia ir stebint jūs, ir spėjant, ką jūs pajutote, ką jūs mąstėte, ką jūs išgyvenate. Ir džiaugiantis, kad mūsų poetė Tautvydą, kai buvo giliai kūrybiška ir kukli, kai buvo atkakli siekti viso to, kas yra vertinga ir kaip dosniai galite tai duoti mums, taip ir išliks. Tai paskutinis žodis šio vakaro vedėjo Roberto Petrovo. Thank you.
Žinom. Nu tai kelis žodžius dar. Ačiū tau, Sauliau, kad tu čia mūsų įamžinį. Robertui va taip pasakiau. Nei visau čia taip pasakiau. Mintis apie savo namą. Mintis apie tūkstančius per mano ilgą gyvenimą jau pažintų malų. Bet jūs atskleidėt iš tikrųjų tą labai svarbią mintį, kad gyvenimas, kurį mes gaunam per mamą, tai nėra per prasmį. Mama, kuri mus padovanoja, matė, tai gyvybė. Tai tik ta rūpestė, kuris atėjo iš mūsų, galbūt kai kurių gyvenime plėdimas mamos atsisakė.